Šūdas. Jei būčiau žinojęs, kad einu į žydų šventę, paimčiau kipą. Tottenham yra šiaurėje, tu pasiklydai ar kaip? Papildomai dirbi klaunu, ar ne? Kai tuo užsiėmė majoras, jis nebuvo toks juokingas. Gal todėl, kad jis nebuvo toks nervingas. Majoras visada mėgo muštis, nei plepėti veltui. Ką? Ką jis pasakė, plepėti? Tu taip manai? Žinai, man atrodo, kad tau vertėtų iš čia išvažiuoti artimiausių traukinių, kol nesitiko nieko blogo. O gal mums įdomu būtų sužinoti, kas galėtų atsitikti? O gal tu manai esi šiek kiečiausias? Jei išvirti kiaušiniai bus kietesni nei tu. Man atrodo, tu per daug šiurkščiai elgiesi. Tik žiūrėk, kad paskui netektų gailėtis dėl savo elgesio. Eime. Paklausyk, tau nereikia Luiso. Vietoj jo galiu tau pasiūlyti Kišoną arba Medoksą. Tuo labiau, aš pats liksiu pralošęs. Kišonas vėl dirba su savo senu treneriu Parcelu. Ir jie bus komanda, kurią niekas negalės sustabdyti. Tu tai žinai, ir aš tai žinau. Jis buvo geriausias šių metų grįžęs žaidėjas. Ne kiekvienas gali nusviesti kamuolį 600 metrų. Aš tau perskambinsiu, gerai? Aš turiu reikalų. Paklausyk. Juk tai $10,000. Neblogas sandoris. Mes niekada su tavimi neturėjom jokių sandorių, Jeremy. Klausyk, aš žinau, tau čia nesisekė. Bet dėl savo šeimos reputacijos aš galėsiu tau padėti. Van Holdeną išmetė iš Harvardo. Ne už ką. Aš rizikuoju labiau nei tu metai. Nagi. Ką pasakysi? Mano tėvą būtinai išrinks dar kartą ir baigęs mokslus aš būtinai su tavimi susisieksiu. Ačiū tau. Tu man labai padėjai. Jūs paskambinote Karlui Bakneriui. Šiuo metu esu nepasiekiamas, nes vykdau užduotį Kabuluje. Prašau, palikit žinutę pas Marse Vašingtono biurų ir aš su jumis susisieksiu, kai tik atsiras galimybė. Labai ačiū.
Futbolo chuliganai. Mano vardas Metas Bakneris. Praeitą pavasarį mane pašalino iš Harvardo likus 2 mėnesiam iki diplomo gynimo. Ir aš žinau, kad paprastame universitete aš negalėsiu mokytis. Mirtis Paryžiaus tunelyje. Naujas žurnalistikos vaidmuo paprasijos amžyje. Tai panašu į diplomą. Kur dirbi? Reikia skubiai pakalbėti. Metai? Labas. Dieve mano, kaip aš džiaugiuosi tave matydama. Ir aš tave. Kas tai, teroristai? Kas čia nutiko? Beprotiška diena po mačo. Vakar mieste buvo Tottenham klubas. Tu futbolo fanatikė? Žiūrėk, kad jie neišgirstų, kad tu sakai žodį futbolas. Jie tai kas? Britanijos imperija. Dėdė Metai, susipažink su Benu. Neįtikėtina, ar ne? Labas, mažulė. Jis nuostabus. Taip. Aš taip džiaugiuosi tave matydama, bet ką tu čia veiki? Aš nieko nesuprantu. Kodėl tave pašalino, jei tu nieko nepridarei? Viskas dėl mano kaimyno. Jis eina iš proto dėl kokaino. Kažkas apie tai pasakė bendrabučio budėtojui ir pas mus atėjo padaryti kratą. Ir jo miltelių rado mano daiktuose. Manau, jis visada slėpė savo kvaišalus mano daiktuose. Tikrai? Taip, žinoma. Na, tu galėjai man pasakyti, gal aš... Reikalas ne tas. Ir tu jiems pasakėjai, bet jie nepatikėjo? Metai. Juk tu jiems pasakėjai? Paklausyk, tu jų nepažįsti. Jie iš geros šeimos. Aš neturėčiau net galimybės. O ką tėtis sakė? Jūs paskambinote Karlui Bakneriui. Ateinančius 57 metus aš būsiu Côte d'Ivoire. Šį kartą Kabuloje. Nesvarbu. Beje, kai tu jam prisiskambinai, ką tu jam pasakėjai? Nieko. Jis nežino? Žinai, aš pasielgčiau taip pat. Tikrai? Jeigu tik jis sužinotų, kad jo pavyzdinis sūnelį išmetė iš Harvardo, jis nušoktų galvą žemyn į tuščią baseiną. Ačiū už palaikymą. Styvas atvažiavo. Labas, mažulė. Labas. Turiu tau staigmeną. Brangusis, mes turime svečių. Tai mano jaunesnysis brolis Metas. O, Metai, labas. Malonu pagaliau susipažinti. Pagaliau ryžaisi kirsti vandenyną. Taip.
O kas čia? Eikš čia. Pasiilgau tavęs. Aš pasiilgau savo mažulio Beno. Brangusis, nori arbatos? Taip, norėčiau. Arbatos? Liaukės. Jis simpatiškas, ar ne? Žinoma. Paklausyk, Metai. Man malonu tave matyti šiandien, bet aš turėjau kitų planų. Norėjau surengti romantišką vakarienę. Aš jau iškviečiau auklę ir nupirkau bilietus į Čikagą. Tu neprieštarausi, jeigu mes eisime? Minutėlę. Eikim pažiūrėti, kas ten belčiasi. Kokia staigmena. Ką tu čia veiki? Labas, labas. Dieve, šiandien tu keistai atrodai. Koks tu juokingas, Pitai. Metai, tai Pitas, Steve'o brolis. Pitai, tai mano brolis Metas. Labas. Malonu susipažinti. Man irgi. Labas, Benai. Aš paguldysiu į miegoti. Gerai, mažulė. Ate, Benai. Na kągi, ko tu atsivilkai? Tu juk turi būti mače. Teoriškai taip. Bet mes vakar su vaikinais truputį išgėrėm. Vienas paskui kitą ir leisk atspėti, tu pametei piniginę. Ir raktus. Gatvėje laukia taksi. Turiu nuostabų brolį. Na? Tai kaip sekasi mano netikras pusbrolį? Puikiai ačiū. Puikiai ačiū. Nepaskolintum 100? Atstok, supratai? Na baig. Užsičiaupk. Užsičiaupk, aišku? Žinai, ką aš padarysiu? Aš duosiu tau 100. Jeigu Metas eis su tavimi žiūrėti futbolą. Eik tu. Iš manęs visi juoksis. Supranti, aš negaliu imti amerikiečių į futbolą. Negali. Ir tu elgsies taip, kaip dar nesielgi, aišku? Sėkmės. Gana jau. Sėkmės, Metai. Mes ir taip turime mažai laiko. O dabar paklausyk. Neduok jam pinigų, supratai? Ne už ką. Čia tavo alaus nupirkt. Gerai? Gerai. Metai? Metai, kur tu? Einu su Pitu futbolą žiūrėt. Bet juk tu ką tik atvažiavai. Aš žinau. Pakalbėsime vėliau. Paslinksmink. Sėkmės. Aš nenoriu, kad jis būtų su Pitu ir jo draugais. Nesijaudink, jis jau didelis. Pats galės save žiūrėti. Kurioje rankoje? Nagi. Dešinėje? Tu ką tik laimėjai pagrindinį prizą. Tu mane myli? Labai. Įrodyk. Paklausyk. Pasakysiu tiesiai. Nueiti su tavimi į mačą tai paskutinis dalykas, kurį aš noriu daryti. Todėl štai kaip pasielkime. Tu man duodi pusę sumos, aš einu žiūrėti futbolą. O tu galėjai kur tik nori. Kur Čerčilis vesavo savo mediką? Mediką? Na taip, medika pedika. Tai mūsų rimuotas slengas. Pavyzdžiui, bobosai kokosai. Aš galėčiau pasakyti tau, pavyzdžiui, do kokoso. Aš pažadėjau Steve'ui, bet juk čia nėra Steve'o. Argi ne taip? Kvaila galvoti, kad aš tave pasiimsiu. Aš neduosiu tau pinigų. Tu juk neturi pasirinkimo, drauguži. Be to, tu jau pradedi mane nervinti. Atiduok man pusę. Mentai! Tik pažiūrėk, koks tu protinguolis. Nagi, pašok, Jankė. Pirmą kartą atleidžiu, kad neverkiai kaip boba. Bet padaryk tai dar kartą. Ir aš išmušiu iš tavęs šią nesąmonę. Tai, išmuši iš manęs mediką. Nagi, kelkis. Kaip supratau,
tau nelabai patinka muštis. Muštis? Taip, turbūt tai pirmos mano mušinės. Tu vadini tai mušinėmis? Gerai, paimsiu tave su savimi. Gal sužinosi, ką nors naujo. Apie futbolą? Ne, draugų, žinia apie futbolą. Ir dėl Dievo meilės gana man apie jį kalbėti. Nagi, greičiau. Ką tu sakai? Beisbolo žaidimas ne mergaitėms. Red Sox komandoje yra žaidėjas, kuris gali nusviesti kamuolį 150 km/h greičiu. Koks skirtumas? Tai tik sako apie tai, kad jis greičiau nei kiti masturbuojasi. Baigtų. Na pats pagalvok. Aš tiesiog nesuprantu jūsų. Kodėl jūs, amerikiečiai, tokie? Jūs pradedate karus, paskui gailitės to ir mums paskui reikia ateiti ir traukti jūsų subinės. Traukti mūsų subinės? Taip. Ir galiausiai jūs dar nužudote pusę savo kareivių. Tai nutinka netyčia. Žinoma, netyčia. Manau, tu supranti, kad svarbiausiu čia būsiu aš. Nesireikšk ir tada galbūt viskas bus gerai. Čia blogiau nei su Yankiais elgiamasi tik su mentais ir žurnalistais. O ką jums padarė žurnalistai? Kiek tau metų? Juk tai tiesiog melagiai, kurie padarys bet ką, kad tik parašytų straipsnį. Na, tavo tėvas turbūt netoks. Jis veikiau išimtis. Bet vaikinai neturi žinoti apie tavo tėvą. Tavo vietoje aš apie jį nepasakočiau. Ir dar, viskas, ką tu čia išgirsi, lieka čia. Styvas neturi žinoti nieko apie tai, kad kažkam kažkas kažką pasakė. Tai, kas nutinka futbolo rungtynių metu, lieka futbolo rungtynėse. Gerai. Na ką, pasilinksminsim? Šiandien futbolas. Labas, Pitai. Labas, labas. Viskas gerai? Vaikinai, tai Metas. Šiandien brolis. Tai Nedas. Deivas Uilas. Labas, draugužė. O ši šunšukuosina. Keit. Labas, Keit. Atnešiu, ko nors išgerti. Nepamiršk ir man. Kiekvieną kartą pamiršta. O kur Boveris? Jis jau 15 minučių tualete. Turbūt suvalgė prašvinkusi batą. Žiūrėkite, jis nesupranta. Sakydami batą, mes turime omenyje pyragą. Mūsų rimuotas slengas. Taip, slengas. Kaip bobosai kokosai. Taip. Arba gaudinės maudinės. Arba stikliukai jankiukai. Tai Metas, šiandien brolis. Labas. Tai šunuolis, jam nusispjaut ant jo. Paklausyk, jis galima sakyti šeimos narys. Tu pažiūrėk, kaip jis elgiasi. Bovai, tas dar gyvis, bet juk mes jį mylime, ar ne? Mylime kaip brolį. Mertai, atnešk man alučio. Taip, žinoma. O man sūdytų riešutų. Gerai. Tu ką? Dirbi auklę? Juk šiandien futbolas. Na ir ką? Nueikite vieni. Juk ne pirmą kartą. Ką? Čia visai ne dėl to. Mes atrodysime kaip nevykėliai, jeigu mūsų bebaimis lyderis neateis, nes dirba Jankių auklę. Jis teisus. Dėl šito jis teisus. Tegu tai būna mano problema, gerai? O kas dėl mūsų Jankių, jis per daug drovus, kad apie tai pasakotų, bet valstijose jis net gavo karate dvigubą juodą diržą. Nejaugi. Pažiūrėk, koks jis mažas. Ne. Filmas Mažulis karate klubo narys, sukurtas remiantis jo pasiekimais. Tikrai? Taip, tikrai. Nesąmonė. Na jau, kodėlgi ne? Tu čia esi tik 5 minutės, o jau mums meluoji. Dabar galima oficialiai jį laikyti Britu.
Pameni, tu kalbėjai nesąmonės apie filmą Berniukas karate klubo narys. Tai nesąmonės, ar ne? Ne. Ne, viskas tiesa. Ir ko vardu tavo treneris? Siaurakis jo vardas. Pameni Siaurakį. Pirmoje dalyje, visose trijose. Įdomu, kodėl tu nevaidinai ketvirtoje dalyje. Na ir kuo jis vardu? Kuo vardu tavo mokytojas? Tu turi prisiminti. Miyagi. Miyagi, dieve mano, Miyagi. Ponas Miyagi, jo vaidmuo remiasi tikrų žmogumi. Tikrų žmogumi? Negali to būti. Jam sumokėjo kažkiek? Žinoma, jam sumokėjo. Įsivaizduokit šią situaciją. Ne, paklausykite tikrai, tik įsivaizduokite. Kai kažkas panaudoja tave filme ir net nesumoka tau už tai, jūs tik įsivaizduokit. Už tikrą poną Miyagi. Paklausyk, tai mūsų daina. Šeimos narys, ar ne? Pitas su tavimi labai maloniai elgėsi, nes tu šiandien brolis. Bet suprask dabar, mums nepatinka svetimi. Aišku. Viskas gerai. Pitai, aš eisiu namo. Nelabai gerai jaučiuosi. Baik, tu juk nepraleisi žaidimo. Tu norėjai pažiūrėti futbolą. Reikia būti atsargiam. Mūsų šalyje mus stebi labiausiai. Prisidenk galvą. Jėga, ar ne? Eime. Baik.
Nagi. Nagi. Purvini smirdantys šiauriečiai. Ach, tu bjaurybė. Na teik čia juodaodį gyvi, sumautas zalusai. Nagi. Netikiu savo akimis. Žiūrėk, kas ten. Ten Boveris, ką jis ten daro? Eikite jūs visi į subinę. Štai jis. Ei, Bovai, tu tiesiog šaunuolis. Tapsi legenda. Jie ilgam tai prisimins. Manau, tu teisus. Jie iš to išpūs skandalą. Iš kur tu žinai? Visada tai būna. Sumautis zulusai. Jų ten prie metro pušimtis turbūt renka savo gaują. Vaikinai, reikia eiti. Kuo mes apskritai čia stovime? Eime, parodykime jiems. Gal aš eisiu namo? Ir tu žinai, kur eiti? Į metro stotelę bankas. Taip, tik elkis ramiau. Metro daug Birmingemo gyventojų. Nieko, susitvarkysiu. Gal nupirksi jam vaikišką vežimėlį? Nelip stotelėje Ishamas. Į aiškinimus jis nelysk. Geriau apsisuk reik atgal. Žinoma, nesijaudink. Eime. Paskui jį. Paklausykite, man nereikia nemalonumų. Velnio amerikietis. Kodėl Jankiai tūsinasi su Jek? Nežinau aš apie jokį Jek. Aš tik turistas. Kągi, tokiu atveju paliksime tau suvenyrą. Tu ką nors girdėjai apie Čelsio šypseną? Prašau, nereikia. Priimate American Express. Manau, mes padovanojame nemažai Čelsio šypsenų šiais laikais, kai jie palikdavo savo žmonės likimo valiai. Mes nepaliekame savųjų likimo valiai. Tai bjaurybė. Žiūrėkit, jis bėga. Tik nesikišk. Aš už sunkvežimio. Kur jis pabėgo? Jis juk netoks mažas, kad taip dingtų. Kur jis? Atrodo, aš senstu. Tikrai, aš išgeriu alaus ir noriu miegoti. Stabdyk. Nagi, pasikrauname. Kieno eilėje alaus? O kaip tu manai, kieno? Tikrai ne mano. Gana zysė. Kaip čia smirda. Kad jūs išdviesumėt. Na, eikite iki čionai. Ko ten sustojate? Eikite iš čia. Ką? Jokių ten apie 20. Kol tu su mumis, tu niekur nepabėgsi, tu liksi čia ir kovosi. Bet juk aš nemoku muštis. Tiesiog galvok apie ką nors, ko nekinti. Nagi. Kelkis, gyvulį. Nagi. Grįžkite! Grįžkite! Grįžkite!
Gerai tu juos. Koks rezultatas? Tu tiesiog nesveikas, Metai. Šaunuolis, draugė. Tavęs išsigando nemažai žmonių. Tikrai šaunuolis. Aš didžiuojuosi tavimi. Kas tai buvo? Kada? Vaikinas, su kuriuo tu mušėsi. Jeremis Van Holdenas, kad jį kur. Dabar aš tavimi didžiuojuosi. Negana vienas kitam subinės laižyti. Jis jau viską suprato. Prisimins savo pirmą smūgį. Tiesa, jis buvo kiek bobiškas. Ką? Aš net pasakyčiau gėjiškas. Gana suvieti. Norite, kad jūs suimtų? Gerai, eime pasivaikščioti. Labas rytas. Kaip jautiesi? Šiaip sau. Angliški pusryčiai. 2 tabletės aspirinų ir tai jautiesi daug geriau. Taip. Siaubas, kaip nori į tualetą. Sumauti žurnalistai. Paklausyk. West Hamas laimėjo rezultatu 3-0 įdomiame mače. O pirmajame puslapyje mūsų mažytės vakar dienos muštynės. Sumauti sensacijų medžiotojai. Ir ką tai reiškia? Šuniško žurnalistų nesąmonės. Aš ne apie tai. Aš apie jėg. Tyliau, vaikinė. Jūs esate kažkoks organizuotas politinis judėjimas, ar kaip? Ne, mes grupuotė. Valstijose negirdėjai apie tai? Ne. Kiekviena Europos futbolo komanda turi grupuotę. Kai kurios turi net 2. Dieve, aš visai pamiršau, kokie jūs amerikiečiai neišsilavinę. Viską, ką jūs matote per televiziją, tai mūsų muštynės stadionuose. Eime. West Hamo komanda pakankamai gera, o mūsų grupuotė pirmos klasės ir visi tą žino. Jėg, jauna elito gauja. Arsenalas puikiai komanda, bet jie turi sumautą grupuotę. Tottenham, sumauta komanda ir tokia pat grupuotė. Jisas. Neseniai, tarp kitko, numetė jų lyderiai į telefono būdelę. O ką pasakysi apie Millwall? Millwall. Net nenoriu apie juos galvoti. Grupuotės Millwall ir West Hamas labiausiai nekenčia viena kitos. Kaip Yankee ir Red Soxas, net labiau nei žydai nekenčia palestiniečių. Mes jau kokius 10 metų nežaidėm su Millwall. Jų lyderis yra Tomis Hatcheris, tai gyvulys. Dar majoro laikais Tomio sūnus žuvo muštynėse. Po to jis visai išpratėjo, pametė galvą. O kas toks majoras? Majoras, žinoma asmenybė. Jis įkūrė jėg naujo tūkstantmečio pradžioje, kai manęs dar nebuvo. Labai sudėtingas žmogus. Sako, kad mes jau ne tie, kurie buvome, kai jis išėjo. Bet patikėk manimi, mano vaikinai grąžins buvusią jėg šlovę. Tai yra iš esmės grupuotės, tai gaujos. Kažkas panašaus, nors nuo jų toli. Šaudyti iš automato į aštuonmetę mergaitę, tai silpna dvasiška. Mes galime muštis, bet mūsų nedomina reputacija. Mes žeminame kitas grupuotės. Arba darome tai, apie ką kiti galėjo tik girdėti arba kalbėti. Kaip pavyzdžiui tai, kad Yankee savo pirmose muštynėse sumušė Vadeivą iš Birmingemo grupės. Prašau, sėskitės. Ačiū. Nežinau, kaip tau atsidėkoti už tai, ką dėl manęs padarėjai. Nesijaudink. Vakar pasiekėme gero rezultato. Mes pasijokėme, susimušėme, pasilinksminame. Jie turėjo aiškę persvarą. Bet kadangi mes viens už kitą galvas guldom, mes nieko nebijome. O tai svarbiausia. Tau nieko negalime patikėti. Paklausyk, nepradėk. Aš tavęs prašiau tik vieno, nepridaryti nemalonumų. Aš nieko dėtas. Jis ėjo namo ir jį užpuolė. Jam pasisekė, kad mes buvome šalia. Taip, žinoma, tu tikras herojus. Ne tau apie tai spręsi. Paklausyk, geriau rūpinkis savo šeimą ir netrukdyk man veikti. Šeima? Kas tau? Gal tu nori, kad tavo mama lankytų tave kalėjime, o ne namie? Gal tu nori būti kaip įmanoma greičiau palaidotas šalia tėvo? Dieve mano, Metai, kas nutiko? Šiandien viskas gerai. Pitai, nejau tu nematai, ką tu darai su šeima. Prieš save aš matau bailį.
Nekalbėk su manimi taip. Tu netaip viską supranti. Patrauk nuo mane savo rankas. Baig, Styvai, gana. Nežinkis iš čia. Lauk. Mažiau atleisk man. Ne pats protingiausias poelgis, bet vis tiek ačiū. Nori alaus? Ne. Gana tau. Tau reikia truputį atsipalaiduoti. Ir dabar lengvai įmuši šeštą. Dieve, jūs dabar neišskiriami. Gana, Bobai. Jau nebejuokinga. Pradedu dėl jūsų nerimauti. Jeigu jūsų nepažinočiau, pagalvočiau, kad jūs gėjų porelė. Bobai. Mes pažįstame jau seniai, ar ne? Aš tavimi pasitikiu labiau nei kitais. Bet esi labai arti tos ribos, kurios nereikėtų peržengti. Jeigu turi kokių nors problemų, tai tavo problemos, ne mano. Ir jeigu ateityje tu norėsi apie tai pakalbėti, išeikime į lauką. Alus, berniukai. Nagi, Bobai, tavo eilė. Nejaugi tiek keliavęs, tu net nepernakvosi čia. Nenoriu gadinti jūsų santykių. Tu negadini jų. Reiškia, tarp jūsų su Styvu viskas gerai? Taip, taip, viskas puiku. Gerai, aš paskambinsiu tau iš pito. Metai, prašau, neišeiti. Styvas nesmagiai jaučiasi dėl to, kas atsitiko. Ir jis nori, kad tu liktum su mumis. Aš irgi to noriu. Aš nenoriu, kad eitum pas Pitą. Bet aš noriu pasinueiti. Supranti, Pitas su savo draugeliais, tai ne variantas. Apie ką tu kalbi? Koks variantas? Aš juk 3 metus kviečiau tave mūsų aplankyti. Tu net neatvažiavai į mano vestuves. Tu nepažinojai mano vyro, nelaikei ant rankų savo dukterėčios. Ir štai tu tik vakar atvažiavai ir jau išvažiuoji. Tu pati kalta. Tai tu išvažiavai iš šią sušiktą šalį, kai mirė mama. Atleisk. Nepamiršk mūsų. Žinoma, nepamiršiu. Jeremis Van Holdenas? Bobiškas vardas. Paklausyk, jei taip jis pasielgtų su manimi, aš tikrai išvalyčiau jam smegenis. Panašu, kad tavo draugelė iš Harvardo buvo pasiruošę perrišti tau gerklę, kol miegojai. Ir ką tu studijavai, kol tavo draugas save pakišo? Istorija. Istorija? Aš dėstau istoriją. Tu dėstai? Taip, mano draugė. Taip, istorija. O tu manei, kad jie gali tik muštis? Aš juk velniškai protingas. Eime į namą, čia šalta. Klasė, šiandien mes turime unikalų režimų svečią. Ponas Buckneris, amerikietis, kuris lankė geriausią Amerikos universitetą Harvardą. Bet nepaisant jo prestižinio išsilavinimo, ponas Buckneris iki šiol mano, kad beisbolas geriau nei futbolas. Žinau, vaikai, tai didelė nuodėmė. Todėl mūsų tikslas atvesti jį į tiesos kelią. Ir išmokyti to, kas yra svarbiausia gyvenime. Ir kas tai? Futbolas! Tikrai, komandoje žais 5 žmonės. Ponas Buckneris šiandien bus vartininku. Ramiau su jo, vaikinai, jūsgi žinote, kokie pažeidžiami amerikiečiai. Juk bus nesąžininga. Aš praleisiu visus kamuolius. Tavo vietoje aš taip nesijaudinčiau.
Na ką, pasiruošęs? Štai taip, štai taip. Kaip gražu. Nagi, vaikinė, nagi. Apeik. Puikus įvartis. Na kai. Užbaigėme. Rezultatas 10-3. Ir viskas dėl šio niekingo vartininko. Gerai, eikite persirengti. Tai ir vadinasi prilupti. Tu tiesiog mane pakišai. Jie turbūt iš jaunių profesionalios komandos, ar ne? Ne, paprasti Anglijos vaikinai. Toliau istorija. Eime pasakysime keletą žodžių apie Amerikos karą už nepriklausomybę. Jie su malonumu pasiklausys apie savo buvusią koloniją. Iš tikrųjų, Amerikos istorija ne mano specialybė. Paklausyk, jiems tik 10 metų. Mokyk juos, ko nori. Iš tikrųjų, mes su Shannon norėjome praleisti vakarą. Na gerai, išgersime tų metalaus kaip nors. Taip, pasimatysime bare. Tie vaikai. Jis mane tiesiog pakišo. Aš iki šiol manau, kad tai buvo nepaprasti vaikinai. Kad tave kur? Ką aš matau? Mūsų senas draugas Bovas. Kaip sekasi, sūneli? Ar viskas gerai? Noriu pasakyti, kad esi pakankamai drąsus, jei jau gali taip ramiai sėdėti ir valgyti. Tu supranti, kad čia yra nemažai žmonių, kurie norėtų tave pamokyti. Ir 4 iš jų tau už nugaros. Ir jis teisus. Tiesa, Bovai, papasakok man, nuo kada tavo grupė tapo tarptautinė? Ir nedrįsk mane ignoruoti, gyvulį. Kartoju klausimą. Ką šis amerikonas daro jūsų grupuotėje? Tai laikina. Laikina, ar ne? Jūs galite elgtis tyliau. Aš čia bendrauju, kad jūs kur. Kodėl jis rėkia? Pažiūrėk į save. Pažiūrėk, kaip užaugai. Ir kur tavo draugė? Kuo į vardu? Piti. Taip, Piti. Ji jau namie? Bando tapti panašus į legendinį majorą? Man atrodo, tu buvai protingesnis. Reiškia seniai. Tu visada buvai labai rizikingas. Na ką, Bovai? Į Milvolą važiuosi? Tu čia vienas?
Atleisk, Bobai, aš tuoj. Labadiena, mano vardas Tomis. Tomis Hatcheris. Aš žinau. Ach, žinote. Suprantate, tai blogai. Labai, labai blogai. Nes tuomet aš nesuprantu, kodėl jūs iki šiol neužšiaupėte savo kekšės. Atleiskit. Džordžai, tu juk neleisi jam taip su manimi kalbėti. Džordžai, tavo kaliausė neužsišiaupė nuo tada, kai aš atėjau. Paturiu tau įtikinti ją, tylėti, kad aš galėčiau tęsti pokalbį su mūsų svečiu Boveriu, kuris yra vienas jėgaujos dalyvių. Jūs negalite taip su manimi, Dieve! Pažiūrėk, ką jį daro. Ar jau užsičiaups kada nors? Gana jau. Gana. Aš pats žinau, kada gana. Tomi, iškvietė policiją. Mums reikia dingti. Tomi, mes turime tučtuojau nežintis iš čia. Iki greito pasimatymo, Bobai. Nemanau, kad grįšiu iki rytojaus vakaro. Būk su ja švelnus ir prisimink, kairė pusė. Nerimauju? Nerimauju? Eik tu. O kas tada yra? Tik du žodžiai neleis anglams miegoti. United šalin. Labas. Ar viskas gerai? Taip, viskas gerai. Labas, Metai. O kur Boveris? Kas jis žino? Su juo visą savaitę problemos. Turbūt jam PMS. Stresas prieš mačą. Kaipgi su juo sunku velnis. Gana apie tai. Traukinys po 5 minučių. Taip, tuoj. Jis išjungia telefoną. Negaliu patikėti, kad jis nevyks į mačą. Jo ten tikrai ieškos, ypač po to, kas buvo praeitais metais. O kas buvo praeitais metais? Aš truputį persistengiau. Taip, tik truputį. O kur Deivas? Nežinai? Ne, o tu? Kaip visada, visi ateina laiku. Aš su jumis? Na jau ne. O ką, jūsgi nenorite važiuoti tryse? Neįsižeisk, bet keleivių mes neimam. Gerai, bėg. Aš tau paskambinsiu. Gaudyk. Kietai. Sveiki, vaikinai. Boveri? Pitai? Mes liktai susitarėme susitikti stovėjimo aikštelėje. Aš nusprendžiau palaukti čia. Klausyk, jeigu nori vaidinti kvailį, vaidink tik po to, kai mes grįšime. Kaip sekasi? Puikiai. Pirmin, vaikinai. Ne, daugiau aš tau neskolinsiu pinigų. Blemba, žaisk jau. Tu ir taip dar su manimi nesiskaitėjai. Panašu, kad tempi laiką. O ką tu čia darai? Aš maniau, kad jūs tik 3. Nieko savo kaip miela. Tu tai suplanavai? Aš su tuo amerikiečiu niekur neisiu. Nagi, sėsk. Deivai, kur tu? Atleisk, aš nespėjau. Aš lėktuvu. Na, skris greičiau. Aš jau čia. Kur, Mančesteryje? Taip, stotyje. Čia apie 40 žmonių ir jie visi labai nervingi. Paklausyk. Girdėjai? Taip. Jie čia jūsų laukia. Neatvažiuokite į Mančesterį.
Gerai, ačiū. Sėkmės. Mums galas. Kas atsitiko? Jie laukia mūsų stotyje. Jie žino, kad mes važiuojame? Taip, turbūt kažkas pranešė. Ir kiek jų? 40, 50. Gal išlipam kitoje stotyje? Tai ekspresas, kita stotis Mančesteris. Taip, tai tiesa. Mes turime pasirodyti, kitaip nežinosime rezultato. Mes turim pirmi būti stotyje. Kodėl mes tuomet išlipome iš traukinio? Užsičiaupgi, tavęs apskritai neturėjo čia būti. Viskas dėl tavęs. Mes juk dėl to ir gyvename. Velniop, reiškia planas toks. Aikiai skambink Deivui, papasakokim viską. Iki Mančesterio 20 km, mums nedelsiant reikia 2 mašinų. Kad tave kur? Ir kurgi taksi? Pitai, turiu idėją. Tavęs atrodo prašė užsičiaupti. Eik tu, bovri. Liaukitės. Ir kur tie gyvuliai? Traukinys turėjo atvykti prieš 15 minučių. Tuoj bus. Jie niekur negalėjo dingti iš traukinio. Ramiai, vaikinai, ir prisiminkite, Nigelas pats nori susidoroti su jų pagrindiniu. Jėga. Kas yra? Atleiskite, vaikinai. Mes iš Paramount Pictures kompanijos filmuojame naują filmą su Hugh Grantu. Mums reikia važiuoti. Su Hugh Grantu? O merginos bus gražios. Atrodo, bus Cameron Diaz. Tikiuosi. Ji nieko tokia. Gerai, vaikinai, praleiskite jį. Ačiū. Man reikia 30 sekundžių ir daugiau tu manęs nepamatysi. Tai žymi gauja jėk. Mes tada galėjome žūti Mančesteryje. Ir visi tai žinojo, išskyrus mus. Aikas pasakė, kad žinia apie tai po Angliją pasklido greičiau negu žinia apie Lady Di mirtį. Vaikinai šiek pagaliau sugrįžo. Netikėtai pačiam savo aš tapau vienu geriausią reputaciją turinčių Anglijoje gaujos dalyvių. Už dievus! Už dievus! Žmonės apylinkėse žinojo apie mane ir išgirdę mano akcentą jie klausdavo, tai čia tu Jankis? Ir žinote, kas yra geriausia? Svarbiausia ne tai, kad visada gali užstoti savo draugą, o tai, kad tavo draugai visada gali užstoti tave. Aš vaišinu. Niekada negyvenau taip arti pavojus. Bet tuo pat metu aš niekada nesijaučiau toks apsaugotas. Aš niekada nebuvau toks tikras ir žmonės jautė tai už kilometrą. O kas dėl žiaurumo? Turiu prisipažinti. Jo padaugėjo. Po to, kai tave porą kartų sumuša, tu supranti, kad esi nesiklinis. Jautiesi neramiai, kol pats nesakysi tuo pačiu.
Ką pasakysi? Ir aš iš tavo sesers sužinau, kad tave pašalino. Kodėl tu man nepaskambinai? Aš skambinau. Buvo įjungtas atsakiklis. Galėjai palikti žinutę. Man jau nusibodo bendrauti su atsakikliu. Žinai, man nusibodo. Ei, Metai. Metai, gana. Šiandien pasakė, kad tave pakišo. Tai tiesa? Taip. Na, kodėl tu nesuradai manęs? Kodėl nesuradau? Apie ką tu kalbi? Aš sakau, kad tu neteisus, Metai. Tu sakai, kad tave pakišo. Ir tu nesusisiekė su savo tėvu. Mes galėtume apginti tavo teisę mokytis, jeigu tu būtum nekaltas. Jeigu. Taip, jeigu tu nekaltas. Tai kodėl nepaprašai manęs padėti? Tu tikrai manai, kad aš narkotikus platinu? Pasakysiu atvirai, nežinau. Ir ką tu manai? Aš nežinau. Būtent todėl aš tavęs ir neieškojau. Žinoma, tu nežinai, ką galvoti. Tu apskritai nieko apie mane nežinai. Reiškia, tu atvažiavai į Angliją. Taip. Kokie tavo planai, Metai? Ko tau iš manęs reikia? Aš tiesiog paklausiau. Paklausyk, Karlai. Tu tikrai manai, kad būsiu su tavimi atviras? Tu pasirodai ir vėl nori būti mano tėvu? Klausyk. Man reikia nueiti į London Times. Tu nepataisomas. Aš noriu supažindinti tave su kai kuo. Man senai ne 5, taip iš karto manimi manipuliuoti neišeis. Tiesiog vienas mano senas draugas. Manai pakanka tiesiog paspausti redaktoriui ranką ir aš galiu grąžinti savo buvusį gyvenimą? Tiesiog papietauk su mumis. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į Futbolo asociacijos taurės burtų traukimą. Ketvirtfinalio žaidimams. Tai paseniausias ir prestižiškiausias futbolo turnyras. Šiandien su mumis komandos West Hamas legenda Frankas Makavelis. Taip pat ponas Filas Petersas. Tradiciškai pirmą numerį turės čempionato šeimininkai. Numeris 2. Antras numeris. Cardiff City. Žais su 3 numeriu. Liverpooliu. Yra. 7 numeris. 7 numeris. Komanda Sunderland. Žais su 6 numeriu. Newcastle United. 8 numeris. 8 numeris. West Ham United žais su 5 numeriu Millwall. Taip, taip. Kaip gerai. Jie mūsų draugužiai. Tai mūsų galimybė. Nepatikėsit, kas dabar eina į Times pastatą. Kas? Kas? Mūsų draugas amerikietis. Aš taip ir žinojau, kad jį kur. Žinojau, kad kažkas su juo ne taip. Taip, gudriai. Klausyk, paimk mane iš darbo. Gerai, tuomet iki pasimatymo. Žinai, tavo sesuo dėl tavęs labai jaudinasi. Sako, kad tu loksai su kažkokiais huliganais. Jie ne huliganai, tėti, jie mano draugai. Tu nors rašai apie tai? Ar aš rašau apie tai? Nežinoma. Metai, paklausyk. Aš noriu, kad tu grįžtum su manimi namo. Ką? Paklausyk. Kaip tėvų gali manimi netikėti, bet patikėk kaip žurnalistu. Viskas, ką tu turi, tai tavo reputacija. Tau reikia grįžti į Harvardą ir apginti savo vardą. Mes galėsime tai padaryti kartu. Pamiršk tai, tėti. Aš nevažiuosiu namo. Paklausyk. Jei tau nuo to bus geriau, žinok. Aš rašau dienoraštį. Tai vienintelis dalykas, kurį aš iš tavęs perėmiau. Aš žinojau. Tiesiog norėjau įsitikinti. Labas, Styvai. Labą dieną. Malonu jūs matyti. Labas, Metai. Labas. Aš nuėsiu persirengti. Kelintą valandą jūsų lėktuvas? Aš turiu daug laiko. Taksi atvažiuos iki po pusvalandžio. Noriu atsisveikinti su savo sūnumi. Man reikia eiti, tėti. Na gerai, Metai. Žinau, viskas buvo ne taip, kaip...
Malonu buvo tave matyti. Kaip tau sekasi? Gerai. Švęsi su draugais burtų traukimą? Burtų traukimą? O su kuo mes žaidžiame? Tu nežinai? Ne. Nagi, Styvai, pasakyk, su kuo? Su Milvolu. Namie. Labas. Mes norime žaisti. Labas, gražuolė. Labas. Viskas gerai? Taip, tiesiog žiūrėjau, kaip tėvas žaidžia su Benu. Dabar jis kur kas geresnis senelis nei buvo tėvas. Žinai, jis tapo labiau padarus kaip žurnalistas. Sakai, jis buvo nevykusiu tėvu, kai augai? Turbūt dėl to niekas iš jūsų neveikia to paties kaip ir jis. Ką nori pasakyti? Turiu omeny, niekas nenuėjo jo pėdomis. Kodėlgi? O kaip Metas? O ką Metas? Metui labiau nei man patiko, kad tėvo nebūdavo. Shannon, ką tu norėjai pasakyti apie Metą? Metas juk studijavo Harvarde. Specialybė žurnalistika. Labai tikiuosi, kad jis ten grįš. Nesinorėtų, kad brolis būtų toks. Maža to, kad jis amerikonas, tai dar ir užsimaskavęs žurnalistas. Matyt, teks jį palaidoti 2 kartus. Styvai, ką tu čia darai? Man reikia su tavimi pasikalbėti. Kas nutiko? Ar su Shannon viskas gerai? Taip, su Shannon viskas gerai. Kodėl tu man nepasakei? Atėjo Styvas Danimas. Kodėl tu nepasakei, kad esi žurnalistas? Tai netiesa, aš tai mečiau. Koks skirtumas? Žinau, kad kai kam skirtumas yra. O tu iš kur žinai? Paklausyk, tu man patinki, bet tu net neįsivaizduoji, ką įklimpai. Man teks pasakyti broliui, kad jo geriausias draugas žurnalistas. Eikime į lauką. Tostas. Po tiek metų grįžo Styvas Danimas. Sveikas sugrįžęs, majore. Už majorą. Einu. Labas. O ką jūs čia darote? Amerikonas čia? Ne, jis sumautas slaptas žurnalistas, ką? Ne, nesąmonė. Tai tiesa, aš jį mačiau Times. Jis ten kalbėjosi su žurnalistais. Jis su visais sveikinosi spausdamas ranką. Kam visą tai? Pagalvok apie tai, atsirado iš niekur, gyvenime nesimušė. Tampa geriausiu gaujos vado draugu. Dėl Dievo meilės, Pitai, pagalvok, ką jis dar galėtų daryti Times. Nieko tai nereiškia velniai rautų. Gali būti 100 priežasčių, dėl kurių jis ten buvo. Šį kartą aš pats viską patikrinsiu. Bovai, tu tikras? Jeigu jau tu čia atėjai, geriau būk tikras. Taip, aš esu tikras. O čia jo? Taip. Kas čia per nesąmonė? Keitai, tu nusimanai apie kompiuterius, pažiūrėk. O kas čia? Tai bent šunsnukis. Nagi.
Pirmas mačas. West Hamas prieš Birmingemą. Pitas atvedė mane į Bridge Abbey barą, kuris dažniausiai būna ir supažindino mane su savo gauja. Tu tik pažiūrėk, mes reiškia gauja. Prasuk toliau. Boveris, dešinioji Pito ranka. Keitas, tam tikra prasme Boverio enforceris. Patenkintas? Dabar mes visi čia. Jis nieko apie mane neprašė. Palaukite čia. Einu apsirengti. Reiškia majoras, tai tu? Aš buvau majoras. Manau, kai kuriems aš vis dar jų esu. Terry tais laikais buvo mano dešinioji ranka. Tai buvo labai senai. Ir kodėl tu tai metėjai? Buvau tada išpratėjęs. Galvojau tik apie reputaciją tarp kitų Anglijos gaujų. Tu jų girdėjai viską, ką papasakoju apie Millwallą. Paskutinis mačas, kuriame buvau, buvo Millwallas West Hamas prieš 10 metų. Mes visus metus laukiame to mačo. Millwalle, kad galėtume žengti jų žemę. Jų buvo daugiau. Mes nuo pat pradžių buvome įsiaudrinę. O Tomis Hatcheris tuo metu buvo jų vadeiva. Jis atvesdavo savo 12-metį sūnų Tomį jaunėlį. Visada visiems girdavosi, kad vaikšto su sūnumi. Mes tada pralaimėjome 3-0. Ir tie Millwallo gyvuliai pradėjo iš mūsų juoktis. Ir mane tai sunervino. Negalėjau to taip palikti. Todėl aš surinkau visus savus ir mes juos puolėme. Aš mačiau, kaip vaikinas nukrito. Palaukite, ne! Ir aš mačiau, kaip jo kaukolė buvo sutraiškyta. Po to aš nebuvau nei viename mače. Ir aš palikau savo majoro laipsnį. Ir tuomet aš sutikau tavo seserį. Ji buvo mano angelu. Ji mane išgelbėjo. Parodė man naują gyvenimą. Padėjo atsikratyti visos šios nesąmonės. Ir ji pažadėjo mane palikti, jei aš grįšiu prie viso to. Ir kai aš apie tai pagalvoju, o tai būna, aš prisimenu šią sumautą beprotybę. Kai aš girdžiu tribūnų gausmą, kai mano galvoje vaikinų balsai kviečiantis eiti į mačą, kai aš apie tai galvoju, apie grįžimą, tai Shannon ir Benas man primena, kad gyvenime yra svarbesnių dalykų nei tai. Surinkai visas smulkmenas, ar ne? Viską užrašai. Ką? Ach, tu sumautas žurnalist palaikė. Jūs įsitikinę, kad elgiatės teisingai. Jis slapta dirba žurnalistu. Nieko jam nepasako. Aš paklausiau, jūs tuo tikri? Ką? Tu juk pats mums pasakėjai. Aš tik žinau, kad jis studijavo žurnalistiką Harvarde. Bet metė, mes radome jo dienoraštį, kuriame daug informacijos apie mus. Juk tai tiesiog dienoraštis. Nedas matė tave Times redakcijoje su kitais žurnalistais. Tai buvo mano tėvas. Jis juk žurnalistas ir tu apie tai žinojai. Jo senis žurnalistas ir tu žinojai apie tai? Tai nieko nereiškia. Tu ką? Jis studijavo žurnalistiką, jo senis žurnalistas. Koks skirtumas? Tu įleidai vieną jų pas mus. Aš nerinkau jokios informacijos. Užčiaupk savo. Man nesvarbu, kas jis ir ką padarė. Kas tavo atsitiko? Jis visus palaidos. O tu sėdėsi ir žiūrėsi tai? Klausyk, Styvai. Tu majoras. Tu subūrei grupuotę. Mūsų laukia viena didesnių kovų, tavo brolis ketina mus visus pakišti. Jie kpito grupuotė. Aišku,
Jis priima sprendimus. Eikit jūs visi. Jėg. Iš kelio, kad tave kur. Eik nusiprausi. Tomi. Pagaliau atėjo metas, kai mes galėsime susidoroti su tais gyvuliais. Ką po velnių čia daro? Marki, sėsk, nusiramink. Nagi, daryk, ką tau sako. Eik tu. Boveri. Mums reikia baigti su šitais netikėtais susitikimais. Žmonės kalbės. Kam tu čia atėjai po mokyklos? Argi tu neturėtum būti su tėvais namie? O gal susipykai su savo pupite? Ko tau reikia, Bovai? Sumautas amerikonas, slaptas žurnalistas. Jis dabar mūsų bare. Tomai, tau reikia jo atsikratyti. Jis visus privertė valgyti iš savo rankų. O kodėl tu nusprendei, kad man įdomu spręsti tavo problemas? Nes bare taip pat yra ir majoras. Ten Steve'as Danimas. Ačiū, Pitai. Užsičiaupk. Istorijos studentas, kad tave kur. Kas tu velniai rautų? Atleisk, kad melvau tau dėl istorijos, bet tai viskas, aš ne žurnalistas. Visą tai sumautai atrodo, nemanai? Kam tu viską užrašinėjai? Tai tiesiog dienoraštis, aš visą gyvenimą įrašau. Tu dirbi Times? Ne, aš tau sakau tiesą. Tu turi manimi tikėti, Pitai. Tu mane pakišai, supranti? Jeigu man nepavyks įtikinti vaikinų, kad jų gaujos vadovas nebuvo apgautas amerikono žurnalisto, tai jie galas. Taip, kad dabar aš nueisiu pas juos ir pasakysiu, kad Bovas buvo neteisus. Ir tai, kad tu su mumis. Ir aš labai tikiuosi, kad esu teisus. Kągi, Boveri, dar turi ką mums pasakyti? Tomai, paklausyk, kaip jo atsikratyti? Bijau, kad atsikratyti reikės tavimi, o ne jo, mažylį Boveri. Kad tave kur? Dėl Boverio mūsų gauja gali iširti. Klausyk, man tavęs reikia. Pasilik su mumis, pamačio išeisi. Aš tau nepadėsiu. Aš pažadėjau savo žmonai ir vaikui. Ir aš laikysiuos duoto pažado. Žinai, ateina metas, kai supranti, jo gyvenime nėra nieko svarbesnio už šeimą. Sveiki, vaikinai! Pitai, bėgam. Terry. Terry, tik pažiūrėkite, kas pas mus po tiek laiko grįžo.
Tomi, aš su tuo jau baigiau. Išėjai į pensiją, ar ne? Radėjai savo žmoną amerikietę ir sūnų dar turėjai. Aš irgi turėjau sūnų. Pamini jį, pamini. Man labai gaila, jau per vėlu. Paklausyk, Tomi. Tu šiandien mirsi ir mes būsime atsiskaitę. Viskas, galime eiti. Pitai, ateik čionai greičiau. Dieve mano. Ką aš padariau? Boveri, ką tu padarei? Surask mašiną. Dėk į mašiną. Sėsk, važiuojam. Važiuok, šalin iš kelio. Padėkite kas nors. Sužeidė žmogų. Nagi, greičiau. Greičiau. Ką jis pasakė? Kad kol kas jis laikosi. Sąžiningi žmonės. Tu visada sakei, kad mano problema sąžiningi žmonės. Aš per daug pasitikiu. Aš per daug pasitikėjau amerikiečių. Tai tokiu būdu tu nusprendė įrodyti savo teoriją. Pakišęs mane, pasikvietęs Tommy Hatcherį, kad tas nužudytų majorą. Nužudytų mano tikrą brolį? Aš nužudysiu Tommy. Tik pasakyk ir aš tai padarysiu. Aš neprašysiu tavęs to. Aš niekada nieko tavęs neprašysiu. Eik šalin. Prašau, aš suklydau. Shannon. Tu nesveikas.
Atleisk man. Viskas gerai. Gydytojas sakė, kad tu pasveiksi. Jis sakė, kad reikia laiko. Rytoj mes išvykstame. Mums pavojinga čia pasilikti. Kaip jis ten? Kol kas laikosi. Kas dabar? Perduok Tomiui, kad noriu grąžinti jam skolą. Rytoj. Gerai. Baigsime su to visiems laikams. Kur nors tylioje vietoje. Toliau nuo policijos. Tu dar dirbi apsaugos darbuotojų Trinity Wharfe? Taip, puiku. Tuomet padėsi. Žinoma. Eikim. Ką tu darai? Mes su Benu išvykstame į Bostoną. Tu negali jo palikti. Jis bandė mus užstoti. Tu negali taip su juo pasielgti. Negali. Jei geriau išvažiuoti. Tau taip pat. Aš eisiu su tavimi rytoj. Dieve mano. Jie išdaužė mūsų barą. Įmetė tavo brolį į ligoninę. Tai jau ne tavo rūpešiai. Ką tu sakai? Aš su to susijęs ne mažiau nei tu. Metai, paklausyk. Tau laikas važiuoti namo. Aš jau nebežinau, kur mano namai. Manau, mes abu žinome, kur jų tikrai nėra. Tai mano kova. Ir tai mano brolis dabar ligoninėje. Aš pasirūpinsiu Tomiu. Važiuok namo. They fly so high. They reach the sky. And like
Metai, tu elgiesi teisingai. Taip. Supranti, namie niekas nesirūpins tavo reputaciją. Juk tu tai supranti. Geriau iškviesk taksi. Kur Metas? Pagaliau išvažiavo namo. Eime. Charlie 27, MP, CP 501 at Bristol Road, Stirling, second southeast, second. Copy Charlie 27, back in. The cab's on its... Taksi jau pakeliui. Metai? Matt? Metai? Matt? Metai? Matt? Metai? In the far away fires, where the hills forever burn, at the feet of our heroes, we try hard to learn, but the lesson is lost there. The smoke and the mud, that we are one flesh, one breath, one life, one blood. I stood by the river that ran red with shame. I stood in the killing fields where death had no name. I stood with my brothers and a weighted flood, and we were one flesh, one breath, one life, one blood. Then I fell to the ground, tasted ashes on my tongue, thinking that only the dead are forever young.
twilight. At least one of you done them cunts to get Bent vienas iš jūsų turi sumokėti už mano sūnų. Was a world without danger. A world without war. Well, my Bob. Mano draugė. Boveri, tu nepraleisi nei vienų gerų muštynių. Tu gerai mane pažįsti. It would do any good. 'Cause we are one flesh, one breath, one life, one. Velnias. Shannon. Shannon, sustok. Metai, nebūk idiotas. Neįtrauk jos į tai. Shannon, važiuok. Metai! Shannon, važiuok. Pitai, ką tu darai? Velnias, Tomi, juk tai Steve'o Danimo žmona. Ar tu supranti, ką su ją padarys Tomis, jeigu pasieks jo mašiną? Juk jis gyvulys, kad jį kur. Labas, brangioji. Metai! Atidaryk kekšę. Įleisk mane arba aš išmušiu langą. Išmušiu langą velniop, jeigu netidarysi. Are you okay? Ar viskas gerai? O kaip Benas? Metai! Tuoj tu gausi Amerikonę. You wanna make Bovai, nori, kad aš pamirščiau, ką tu padarėjai? Clover's family happy? Išvežk iš čia mano brolio šeimą. Tommy! Tomi, Don't you wanna finish? nejau tu nenori manęs pribaigti? You already finished, little Tave jau baby. pribaigė. The NTO Per minutę tavęs jau atvažiuos nevykėlė. We didn't kill your son, Tommy. Mes nežudėme tavo sūnaus. Tomi, tu pats tai padarėjai. Should have protected Tu turėjai jį apsaugoti. He was your Juk tai buvo tavo sūnus. You talk about my Nedrįsk kalbėti apie mano sūnų. Tai buvo tavo sūnus. Get the fucking motor. Sėsk į mašiną. Sėsk tučtai jau. Don't let him pull it. Aš tiesiog prašau pagarbos. Face was all- Jo veidas buvo sumuštas. He made me Buvo padaryta klaida, už kurią teks atsakyti. break. Now the cunt Už tai, kad aš nebegirdžiu savo sūnaus balso juoko. more. He's on the ambulance. Gana. Get us out of here. Go. Aš juos išvešiu. Eik. Hey. Nepalik jų. Pitai. Pitai. Fucking help me. Padėkite jam. Pitas Danimo, aš niekada neturėsiu galimybės atsidėkoti jam, bet aš galiu gyventi taip, kad jis didžiuotųsi manimi. I would never have the chance to thank him, but I could live in a way that would honor him.
Gana jau. Išgerkime už Einšteino rezultatą. Tau turėtų atnešti nemažo pelno. Galiu lažintis, kad tavo tėvo rinkimai su tuo nesusiję. Labai tau ačiū, Todai. Ponai, atleiskite, bet turiu pasinaudoti šio restorano tualetu. Kaipgi jiems sekasi? Kokio velnio? Metai Baknerį, tai tu? Dieve, Metai, atrodai baisiai. Baknerį, ar aš galiu čia pasilikti vienas? Sakei, kad man padėsi. Ką? Aš prisėmiau kaltę, tu sakei, kad man padėsi. Tu juokauji, ar ne? Tai juk buvo tavo narkotikai. Juk tu pasakei, kad prarasi daugiau nei aš ir sakei, kad man padėsi. Gerai, taip, aš sakiau, kad tau padėsiu. Dieve, Metai, dabar turiu susitikimą. Paskambink man į biurą, pakalbėk su Candy. Ji paskirs tau susitikimą. Visai galvą pametė beprotis. Gerai, taip. Kas per velnes, o ką? Tai mano bilietas atgal į Harvardą. Atiduok. Tavo vietoje aš to nedaryčiau. Bubbles in the air, they fly so high, they reach the sky, and like my dreams they fade and die. Fortune's always like it, I've looked everywhere, I'm running blow with bubbles, bringing bubbles in the air. United! United! Like smoke from Parliament. If God is just, why do I continue to sweat it? I'm ready to set it on anybody down who ain't jetted. I'm headed for a brawl. I like to get locked up and then bailed out. Can't wait to get a taste and meet my mates at the ale house. These soldiers in the Wolfensport report on the double. Forever blow and bubbles. I can't resist, it takes one kiss, I get fisted. Here come my beer balls. I flip my shit, get ballistic when one of my beers falls. We got a man down. See how this fan bound. Step up and face him adjacent, that's how we stand ground. I feel serenity when I'm facing my enemies, knowing any friend will be sending me plenty of energy, lending a throat to penalties, never care what the end will be. It's time to knuckle up. Hey yo, you ready? Well, you better be. Yeah. Rep yourself, rep your fam, rep your health and rep your clan. If the test of a man is to throw up your hands, and we gon' do that fighting because it's united we stand. From both coasts of the Atlantic, from the seas to seashores, once defiance, then do our alliance.
not willing, and the ones who was children, we supposed to be building a better day for tomorrow. I feel like we climbing the mountain, biggest Kilimanjaro. If you feeling the sorrow, you know that your heart isn't hollow. I'm ready to lead a new mission. Are you ready to follow? Not swallow government interest, so their excuses devour. While corporations killing millions with abuses of power. I refuse at this hour to just stand by and be quiet, but I'm curbing my urge to serve these motherfuckers a riot. We gotta question the weapon used for repping up in our habitat. The pen is mighty, or why do you wanna go and grab again? The goal is evolution, but it has to be passive. Start with the health of self and pass the mental wealth to the massive. Rep yourself, rep your fam, rep your health and rep your clan. The real test of a man is to put down his hands and we can be united, cause if we divide it, we damn.